Sveiki visi studentų mūgės žiūrovai. Šiandien mes norėtume aptarti mūsų pasirinktą temą, tai yra Vilniaus universitetas jau ir Šiauliuose, tai yra mūsų požiūris. Tai šiandien mes Vilniaus universiteto studentų atstovybę Šiaulių akademijoje prisistatome. Tai mūsų pašnekovas Paulius Ladukas, anglų filologijos studijų programos studentas, Vilniaus universiteto studentų atstovybės Šiaulių akademijoje pirmininkas. Tai sveikas, Pauliu. Sveiki. Taip pat turime šalia ir Augustę Vilimaitę, kūno kultūros ir sporto pedagogikos studijų programos studentė. Labas, Augustė. Sveiki. Ir su jumis būsiu aš, Domantas Valinčius, muzikos pedagogikos studijų programos studentas. Tai laba diena. Tai, Pauliu, žodis jums. Tai dėkui už žodį. Tai iš pradžių dar kartą prisistatysiu. Esu Paulius Ladukas, Vilniaus universiteto studentų atstovybės Šiaulių akademijos pirmininkas. Mūsų organizacijos pagrindinis tikslas yra atstovauti studentams. Tai mes darome prižiūrėdami studentų atstovus studijų programų komitetuose, taip pat bendradarbiavom su administracija, sprendžiami studentam iškilusius klausimus, taip pat juos ir konsultuojame esant laikui. Taip pat su komanda dalyvaujame naujų studijų programų rengime ir taip prisidam prie studijų kokybės gerinimo ir užtikrinimo. Be to, studentų atstovybė siekia už savo socialinės erdvėse perteikti visą svarbę studentams informaciją miesto ir studijų klausimais. Taip pat, manau, dar yra svarbu paminėti, kad studentų atstovybė organizuoja įvairius renginius. Kiekvienais metais organizuojame pirmakursių stovyklas. Jose pirmakursiai gali susipažinti su universitetu, su studentų atstovybė ir savo kurso draugais. Esant palankiom sąlygom, taip pat organizuojame ir orientacinės varžybas, tačiau dabar dėl esamo karantino tokios veiklos dabar nevyksta. Šiuo metu organizuojame paskaitas ir seminarus. Prieš kelias dienas įvyko paskaita mūsų akademijos studentams apie integraciją į Šiaulių universitetą. Taip pat organizuojame paskaitas su įžymiais žmonėmis. Praeitais metais suorganizavome diskusiją ir paskaitą su Svaru. Tai stengiamės, kad studijos būtų kuo įvairesnis ir įdomesnis studentams. Taigi norėčiau apibendrinti ir pasakyti, kad Vilniaus universiteto studentų atstovybė Šiaulių akademijoje prisideda prie studentiško gyvenimo tiek renginių organizavimų, tiek studijų kokybės gerinimų. Vilniaus universiteto studentų atstovybė Šiaulių akademijoje organizuoja pirmakursių stovyklas. Tai, Augustė, galbūt galėtum papasakot, ką jūs veikiate tų stovyklų metu? Stovyklose daugiau susipažiname su studentais, pavyzdžiui, įstoja moksleiviai, kurie dar vieni kitų vis tiek nepažįsta ir iš skirtingų miestų, taip pat ir Pauliau, ir Domantai. Žinot, kai būna, pavyzdžiui, stovyklose, vis tiek tu atrandi bendrą ryšį ir tau studijose yra žymiai lengviau, turi kažkokių pažįstamų, gali kažko paklausti, jeigu kažko nežinai. Taip pat atvažiuoja ir papasakoja apie studijas, didesnė informacija suteikia ir, nežinau, dar Pauliau, gal kažką gali papildyti. Tai savo pirmakursių stovykloje ir aš dalyvavau, man ten atstovybė ir universitetas paliko labai gerą įspūdį. Būtent stovykloje nusprendžiau prisidėti prie atstovybės veiklų ir dabar jau po kelių metų tapau atstovybės pirmininkas ir labai džiaugiuosi organizacija ir savo studijomis, būtent viskas prasidėjo nuo pirmakursių stovyklos. Taip pat ir aš galėčiau papasakoti apie savo pirmakursių stovyklą, kuri net pasibaigė su prizais, kas yra toks šioks įvertinimas visos dienos arba net dviejų. Tai tiek apie studentų atstovybę. Ir dabar norėčiau pristatyti ansamblį Saulė.
Turime ryšius su pašnekovu Klaidu Kaunecku ir Kornelija Ginulyte. Tai sveiki. Ar girdite mus? Taip. Tai labai, labai šaunu, laba diena. Ir laba diena. Norėčiau jūsų prisistatymo trumpo. Kas jūs tokie? Tai tada gal aš pradėsiu. Ar matote skaidres dar norėjom paklausti? Tai čia tiesiog pristatymo metu rodysime kelias nuotraukas iš įvairių konkursų, festivalių, kad tiesiog geresnis vaizdas susidarytų apie mūsų ansamblį. Tai pristatysiu apie save. Tai esu Kornelija Ginulyte, Šiaulių akademijoje studijuoju specialiąją pedagogiką ir logopediją ir šiuo metu esu trečiame studijų kurse. O ansamblyje Saulė priklausau šokėjų grupiai. Dėl to, kad nuo pat pirmos klasės tai jau lankiau kolektyvą šokių, dėl to taip ir prisijungiau prie ansamblio Saulės. Tai aš esu Klaidas Kauneckas ir studijuoju muzikos pedagogiką. Ir esu ketvirtame kurse ir į Saulę. Taip pat aš atėjau, nes šokau nuo pirmos klasės ir kaip muzikantas norėjau tęsti kaip ir šokių karjerą ir buvo labai geras, kaip sakant, pasiūlymas ateiti į Saulės ansamblį. Galbūt galit pristatyti liaudiškos muzikos ansamblis Saulė. Kas tai? Tai liaudiškos muzikos ansamblis Saulė yra ansamblis, kurį sudaro trys grupės. Tai yra šokėjai, dainininkai ir muzikantai. Mūsų ansamblis pasirodo universiteto, Šiaulių miesto renginiuose, taip pat dalyvauja įvairiose festivaliuose, konkursuose, kurie dažniausiai vyksta tarp kitų universitetų ansamblių, tai įvairiose Lietuvos miestuose ir taip pat liaudiškos muzikos ansamblis dalyvauja ir festivaliuose, konkursuose, kurie vyksta ir užsienio šalyse. Ir taip pat Saulė turi savo jau pripažinta festivalį Saulės žiedas, kuris vyksta būtent Šiauliuose. Galbūt galit atsakyti, Klaidas jau atsakė, kas jį paskatino prisijungti prie kolektyvo, galbūt Kornelija savo nuomonė. Kas paskatino jums? Tai iš tikrųjų, kaip ir niekas manęs čia neskatina, čia visiškai mano pačios noras toks buvo. Tai kaip jau ir minėjau, kad šokius lankiau nuo pat pirmos klasės, dėl to kažkaip visada buvau 100% įsitikinusi, kad nesvarbu, į kokį universitetą aš įstosiu, tikrai prisijungsiu prie bet kokio ansamblio, kuris tik bus tame universitete. Tai kai įstojau Šiaulių universitetą, dabar jau Šiaulių akademiją, tai tikrai net nesuabejojau ir iš karto ieškojau, kur čia reikia registruotis, kaip prisijungti ir tiesiog norėjau tęsti šią veiklą ir toliau. Labai ačiū už atsakymą. Galbūt galėtumėt abudu pasidalinti įsimintiniausių įvykių nutikusių ansamblyje ar kitam kolektyvė. Tai kaip tik matote nuotrauką, kurioje mes esam Maljorkoje, Ispanijoje, festivalyje, kuriame Saulės ansamblis specialų prizą laimėjo už geriausiai muzikuojančią grupę. Ir būtent Maljorkoje buvo pirma tokia mano išvyka, kai taip artimiau susipažinom su visų kolektyvų, ne tik šokėjai, bet ir muzikantai, ir dainininkai. Ir tikrai smagus laiko praleidimas, gal taip įvardinsiu. Ir ten mes susipažinom su daug šalių muzikantai, šokėjais, kurie yra ne tik iš Europos buvo, bet ir iš Jungtinių Amerikos karalysčių, iš Kinijos, iš Indijos, nu, įvairių šalių, kaip ir matoma nuotrauką. Ir tada gal aš pasidalinčiau, kad turbūt man be Maljorkos, kur išvykome pirmame studijų kurse, kai aš studijavau, tai turbūt buvo irgi po pirmo studijų kurso, kai vyko, jau kaip Klaidas minėjo, festivalis konkursas Saulės žiedas, kuris būtent vyksta Šiauliuose, dėl to, kad jį organizuoja būtent mūsų liaudiškos muzikos ansamblis Saulė. Ir dabar skaidrėse matote kaip tik nuotraukas iš to pasirodymo per Saulės žiedą. Tai turbūt man šis festivalis labiausiai įsiminė, dėl to, kad tai buvo toks pirmas festivalis, kuriame ne tai, kad aš esu dalyvė, bet kad mano ansamblis, kuriam aš priklausau, organizuoja tokį renginį.
Tai buvo tiesiog labai įdomu pamatyti, kaip pas mus atvažiuoja tiek daug dalyvių. Dar tuo pat metu aš gyvenau bendrabutyje, kuriame ir tada gyveno visi tie dalyviai, tai turėjom galimybę su jais susipažinti, pamatyti, kaip jie repetuoja, pabendrauti. Taip pat turėjome galimybę pabūti jų kuratoriais. Tai dėl to turbūt labiausiai ir įsiminė, nes buvo nauja patirtis. Labai šaunus atsakymai. Ir nekankinsiu toliau su klausimais, tik dar vienas. Kodėl rekomenduotumėt kitiems įsitraukti į šią veiklą? Nes mes studijų metais susipažįstam labiau tarpusavyje. Pavyzdžiui, aš kaip muzikantas pažįstu daugiau muzikos pedagogikos visus studentus, Kornelija savo specialybės, o Saulės ansamblis, jį ateina įvairiausi žmonės iš įvairiausių specialybių ir tikrai yra gera vieta susipažinti ir atrasti naujų draugų. Ir aš dar papildyčiau, kad taip pat tai yra puiki galimybė praleisti kažkaip kitaip laiką po studijų, taip pat susirasti naujų draugų, o kas jau dalyvavo, priklausė ansambliuose arba kažkokiuose kolektyvuose, tai yra puiki galimybė ir toliau plėtoti savo veiklą bei tobulėti. Ačiū Jums už nuostabius atsakymus, už pristatymą ir dėkojame Jums. Na, o dabar, kiek žinau, turime ryšį su Vakare Vasiliauskaitė. Ji turėtų mums pristatyti mišrų chorą studijum. Ar Vakare girdimus? Taip, girdžiu, sveiki. Tai prisistatykite tiksliau apie save. Taigi, esu taip pat muzikos pedagogikos studentė Šiaulių akademijoje, esu antrame kurse. Ir jums pristatysiu chorą studijum, mūsų akademijos mišrų chorą. Ir jį prisijungiau dėl to, jog nuo pat pirmos klasės dainuoju chore ir chorinis dainavimas yra neatsiejamas nuo mano gyvenimo. Vėliau, žinoma, prisijungiau prie gimnazijos choro, tad rinkdamasi universitetą, taip pat domėjusi jų chorais, choras studijum taip pat išpildė visus mano norus, bei žinoma jo vadovė. Šaunu, galbūt gali pristatyti mišrų chorą studijom, kas tai, kokie studentai ten? Taigi, mūsų choras studijom apjungia visus mūsų muzikos pedagogikos studentus, visų kursų studentus, bet taip pat, žinoma, mes kviečiame prisijungti į šį chorą ir kitų specialybių studentus, bet kadangi mūsų choras yra ne po paskaitinis, bet jis yra mums kaip paskaita, tad reiktų derinti laiką ir repeticijas, kurios vyksta paskaitų metu. Tad čia būtų vienintelis minusas, norintis prisijungti prie mūsų choro iš kitų specialybių, bet šis kolektyvas, kadangi yra tikrai didelis, mes esame lyg viena šeima, tad jis puikiai suvienija mus, mokomės vadovauti, dirbti komandoje, dainuojame. Taip pat mūsų repertuaras yra labai platus, nuo šiuolaikinės muzikos iki taip pat dainuojame populiariąją muziką ir prie jos prideriname sceninį judesį, šokį. Taip pat choras yra pelnęs nemažai apdovanojimų, bei yra tapęs laureatais, taip pat yra gavęs aukso paukštę, kuris yra vienas iš reikšmingiausių Lietuvoje meno, mėgėjų meno kolektyvų apdovanojimas. Bet tai tikrai daug ką pasako apie mūsų kolektyvą. Labai džiaugiuosi už mūsų chorą ir norėčiau paklausti tavęs, kiek žinau, esi baigusi meno mokyklą ir groji instrumentu fleitą. O kas paskatino prisijungti tave prie mišraus choro studijų? Tai kaip ir sakiau, nuo pat pirmos klasės lydi mane chorinis dainavimas, visada šalia lydėjo taip pat ir pučiamųjų orkestras, bet vis tiek jau paskutiniais metais, lankant gimnazijos chorą, jo vadovė buvo baigusi taip pat šią studijų programą ir labai daug pasakodavo apie šį chorą bei jo vadovę, tad tiesiog viską pasako tai, išteko vieno pastumėjimo ir choras tapo numeris pirmas.
Gal gali pasidalinti įsimintiniausių įvykių, kuris yra nutikęs chore? Taip, kadangi jau esu pandemijos studentė, tad apie keliones ir visas išvykas teko girdėti tik iš vyresnių kursų draugų, kur jie keliavo į Jungtinės Amerikos valstijas bei kitas Europos šalis yra aplankę, o man teko dalyvauti tik realiai keliose Šiaulių miesto renginiuose, bet tai taip pat sukėlė daug nuostabių įspūdžių, pavyzdžiui, kaip filmavimas, kai su choru filmavome Lino Domaičio dainą, kai vadovė iš mūsų spaudė kuo daugiau ir tai tikrai buvo puikus įsimintinas filmavimas. Kodėl rekomenduotum kitiems įsitraukti šią veiklą? Mūsų chorą verta rinktis todėl, jog čia yra galimybė mokytis, dainuoti, tobulėti, susirasti naujų draugų ateityje, kai jau galėsime keliauti, taip pat dalyvauti festivaliuose, susipažinti su kitais studentais, bei žinoma, mes norime džiaugtis ir džiuginti kitus, tad ir mūsų devizas yra dainuoti širdies į širdį. Tad manau, tai viską pasako. Ačiū tau, Vakarė, už nuostabų pristatymą mūsų choro. Dabar norėčiau pristatyti merginų chorą Pavasaris. Kiek žinau, mes kontakte esame su Giedre. Labas, Giedre. Sveiki. Galbūt galėtum prisistatyti trumpai apie save. Aš esu Vilniaus universiteto Šiaulių akademijos trečio kurso studentė. Ir pradėjau dalyvauti choro Pavasaris veikloje nuo antro kurso, nes mane pakvietė Gediminas Ramanauskas, jis yra šio choro vadovas. Galbūt gali pristatyti mums, kas yra merginų choras Pavasaris? Tai yra merginų choras ir šiame chore gali dainuoti ir studentės, dainuoja taip pat daug alumnių, buvusių studenčių, taip pat dainuoja ir kitų profesijų merginos ir galiu pasakyti, kad tai yra be galo draugiškas kolektyvas ir be galo šilta atmosfera ir dainuojam labai įvairų repertuarą ir daug repetuojam. Ir yra galimybė norinčiom merginom, kurios nori dainuoti solo, dėstytis dirba su mumis kaip ir su soliste. Galim dainuoti ir chore, ir galim dainuoti kaip ir solistis, jeigu turim tam norą ir stengiamės ir dirbam. Kaip sakėte, kad jūs paskatino dėstytojas Gediminas prisijungti prie merginų choro. O kaip jis taip paskatino jūs prisijungti? Tiesiog pakvietė, nes jisai girdėjo, kad aš groju ir taip pat norėčiau pasakyti, kad yra galimybė ne tik dainuoti chore, bet ir akomponuoti ir kas turi daugiau patirties, gali mokyti kitas merginas partijų ir toksai kaip ir vadovavimo patirties gali įgyti ir tobulinti ir dinamų kompetencijas ir vadovavimo kompetencijas. Norėčiau, kad ir jūs pasidalintumėt įsimintiniausių įvykių nutikusių chore. Kol kas dar tokio įvykio nėra, nes dėl pandemijos nuplaukė mum visos kelionės, bet teko dalyvauti Vilniuje, dainuoti festivaliuose įvairiuose, taip pat Šiauliuose, bet kadangi dėl pandemijos dar kol kas nėra tokių įsimintinų įvykių, na, pirmą kartą teko šiais metais, tai įrašinėti balso partijas, tai va tokia nauja patirtis, bent jau man. Supratau. Na ir paskutinis klausimas jums, kodėl rekomenduotumėt kitiems įsitraukti į šią veiklą? Visų pirma, dėl to, kad tai yra be galo draugiškas kolektyvas, šiltas kolektyvas, yra galimybė tobulėti tiek dainavimo srity, vadovavimo srity, taip pat jeigu ne pandemija, tai ir didžiulės galimybės keliauti. Tai ačiū, Giedre, jums už labai išsamų pristatymą mūsų choro. Kaip matote, mūsų visi chorai, visos veiklos iš tikrųjų labai draugiškos. Nu, o dabar norėčiau pakalbinti savo kolegę,
kuri sėdi šalia manęs, ir padiskutuoti apie neakademinės veiklas akademijoje. Tai yra sportinės veiklos. Tai Auguste, labas dar kartą. Sveiki. Galbūt galėtum prisistatyti trumpai apie save. Taip, esu Auguste, studijuoju kūno kultūros ir sporto pedagogikos studijas, esu trečiam kurse. Visų pirma, kaip atsiradau Šiauliuose? Mano kelias išties buvo ilgas, esu pati ne šiaulietė, o tauragiškė. Tai viskas prasidėjo nuo to, kad pasiūlė man Šiaulių trenerė atvažiuoti į Šiaulius ir įstoti į sporto gimnaziją. O po sporto gimnazijos, kai sporto gimnaziją baigiau, nenorėjau palikti komandos ir trenerė pasiūlė Šiaulių universitetą. Taip pat ten buvo suteiktos visos galimybės sportui. Ir aš sportą, darbą ir studijas galiu laisvai suderinti. Man čia yra labai geras dalykas, manau, kiekvienam studentui tai yra tobula, nežinau, kaip kituose studijose, Domantai, tu irgi dirbi, kiek žinau. Tai viską pakanka suderinti. Taip pat norėčiau papasakoti savo veiklą universitete su savo kursiokio Dominika Kučinskaitė. Mes turėjom sportinius renginius kiekvieną ketvirtadienį su studentais. Buvo kviesti visi universiteto studentai, taip pat ir Erasmusai. Tai apturėjom, pasirinkdavom, ką norime žaisti, ar, nežinau, futbolą, tinklinį, krepšinį, savo laisvą laiką išnaudoti sporte. Tai buvo mūsų toks sugalvotas dalykas ir tiek paskatino ir dėstytojai, ir o visą šitą sugalvojom pačios. Ir am pačio galo, kol dar nebuvo pandemijos, kaip sakoma, tai suplanavom gruodžio mėnesį tokį kaip kalėdinį renginį sportinį. Tai buvo iš mūsų kūno kultūros kursų pirmo, antro ir trečio ir ketvirto kurso studentai, kurie varžėsi tinklinio varžybose. Taip pat praleidom tikrai gerai laiką ir, nežinau, man tai šitas universitetas yra tiesiog tobulas. Kaip ir kiekvieno kalbančio, prašau, pasidalink savo įsimintiniausių įvykių nutikusių. Įsimintiniausias įvykis, na, nežinau, iš tikrųjų pakankamai jų buvo daug. Vienas įsimintiniausių tai buvo, va, kad galėjom išpildyti savo svajonę ir įvykdyti kažkokius sportinius renginius universitete ar šiaip kažkur, nes vis tiek bus taip, kad studijas baigsim ir dirbsim ar su vaikais, ar šiaip privačiais kažkokiais treneriais. Tai čia buvo tokia kaip patirtis, tik tai buvo patirtis su studentais. O aš norėčiau paklausti, o kokias sportinės veiklas be tavo tų minėtų krepšinio, futbolo, tinklinio dar siūlo universitetas? Yra regbis, taip pat turiu kursiokę tenisininkę, turiu ir karate. Yra šiaip begalė iš tikrųjų sporto šakų pas mūsų universitete, tik tais sakau stoti dar kartą ir aš tikiu, kad 100% mūsų universitete patiks ir svarbiausia, kad man vienintelis dalykas yra pliusas, kad tu gali viską suderinti ir studijas, ir darbą, ir sportą, tai čia nieko nėra tobuliau. Tai kaip ir išgirdome gerą rekomendaciją, kodėl vertėtų užsiimti su sporto veiklomis. Na, o dabar norėčiau pristatyti apie mūsų universiteto veiklą Erasmus. Tai kitame laido gale turime Dovilę, kuri yra išvykusi su Erasmus Plus programa. Tai labas, Dovilė. Sveiki. Labas. Norėčiau, kad prisistatytum apie save. Gerai, tai aš
Trumpai prisistatysiu kartu ir su skaidrėmis. Tai aš esu Dovilė Bakonytė ir studijuoju specialiąją pedagogiką ir logopediją. Šiuo metu esu antrame kurse ir išvykau į Turkiją iš pradžių vienam semestrui, tačiau vėliau man ten labai patiko ir nusprendžiau pasilikti antram semestrui. Tai dabar jau 6 mėnesius esu čia. Ir aš buvau galvojus, kokią galėčiau veiklą užsiimti per karantino laiką. Ir būtent, kai buvo taip nuobodu sėdėti namuose, sumąsčiau, kad reikia išmėginti Erasmus programą. Ir tada vat, užpildžiau paraišką. Tai vis dėlto, kas pastumėjo dalyvauti Erasmus programoje? Ar tai buvo tik tai karantinas? Tikriausiai ne karantinas, nes aš apie Erasmus programą jau pradėjau galvoti būtent mokykloje, kadangi Erasmus programa būna vykdoma ir mokyklose, tačiau prieš tai mano anglų kalbos žinias buvo tikrai nepakankamos tam. Ir būtent jau pradėjau studijuoti universitete, mano anglų kalbos žinias pagerėjo ir tuomet sumąsčiau, kad visgi galbūt reiktų pamėginti Erasmus. Ir kadangi man labai patinka keliauti ir norėjau pažinti kitą šalį, tai nusprendžiau išmėginti Erasmus. Ir kokia to Erasmus trukmė? Trukmė galima pasirinkti nuo 3 mėnesių iki 12 mėnesių. Ir dažniausiai visi užpildo būtent vienam semestrui, tai yra 5 arba 6 mėnesiam. Ir po to yra galimybė, jeigu patinka, galima prasitesti toliau, arba galima grįžti ir vėliau bandyti antrą kartą kitoje šalyje irgi 6 mėnesiam. Taigi, pakalbėkime apie finansus. Tai kokios galimybės išvykstant? Kiek yra skiriama pinigų, kokia pinigų suma yra skiriama? Tai remia Erasmus fondas ir yra sumos skirtingos. Aš pati, kadangi išvykau į Turkiją ir Turkija yra šalis, kurioje kainos yra pigesnės, tai man skirdavo 430 eurų, bet žinau, kad kitose šalyse būna ir 500 eurų. Tai tikrai tie finansai yra pakankami, kaip matot, kad galiu ir pakeliauti, ir pamatyti ir skirtingus ir miestus, ir išmaiginti įvairias pramogas, kaip pavyzdžiui, slidinėjimas arba keliavimas irgi po įvairias atrakcijas, įvairias, pavyzdžiui, turkišką pirtį tenka irgi išmėginti. Tai tikrai tų pinigų užtenka ne tik tais, kad maistui ar nuomai, bet galima tikrai ir turėti tą linksmą įdomų laisvą laiką. Tai atsakykite man, kaip sekasi studijuoti pandemijos metu? Sekasi studijuoti, sakyčiau, neblogai, netgi puikiai, nes kadangi yra nuotolinis mokymas, tai daugiau to laisvo laiko lieka ir keliavimui, susipažinimui su visa šalim. Ir dėstytojai yra tikrai draugiški ir užsienyje, ne tik tai Šiaulių universitete. Ir kadangi kai kurių dalykų nepavyko rasti atitikmenų užsienyje, tai būtent tas online mokymasis man buvo naudingas, kadangi tuos dalykus, kurių negalėjau rasti Turkijoje, aš studijuoju Lietuvoje su Šiaulių akademija. Ir turiu kai kurias paskaitas būtent su Turkijoje Anadolu universitetu ir
kai kurias paskaitas su Šiaulių akademija. Aš norėčiau tavęs paklausti, ar tau buvo kokių sunkumų, kai tu norėjai išvykti į Erasmus programą? Su norėjimu išvykti, tai problemų nebuvo. Galbūt tik tai tiek, kad buvo problemos su pačiais skrydžiais, nes nebuvo aišku, ar leis išskristi ir iki pat paskutinių savaičių vis keitėsi visi tie reikalavimai ir kadangi mano skrydis buvo net ne iš Lietuvos, tai buvo šiek tiek būtent dėl to streso, bet daugiau sunkumų jokių nieko nebuvo, nes tikrai padėjo ir Šiaulių universitetas, ir Turkijos, jie viską parašydavo, kokių ir dokumentų reikia, tai tikrai viskas labai aiškiai. Tai vis dėlto, kokie pliusai ir minusai studijuojant užsienyje? Galbūt kokie būtų minusai, kad kai kurių dalykų negalima rasti atitikmenų tokių, kokie yra Lietuvoje. Būtent dalykų ir kai kurias paskaitas tiesiog tenka, jeigu norint turėti tokį pat žinių bagažą, kaip ir draugai, bendrakursiai, kurie yra Lietuvoje, tai tenka tada šiek tiek ir pačiai pasidomėti apie tai. Bet kokie, sakyčiau, pliusai, tai kad galima labiau integruotis aplinkoje, kai išvyksti su Erasmus, labiau išmoksti apie įvairias kultūras ir tuomet žymiai lengviau sutarti ir manau, kad tai padės man ir kai grįšiu į Lietuvą bendrauti su naujais žmonėm. Ir taip pat pliusai dar yra kokie, kad galimybė taip pat yra susirasti naujų draugų. Tikrai galima susipažinti su įvairių skirtingų tautybių žmonėm ir skirtingo amžiaus. Ir kas įdomiausia, kad ir su Erasmus programa, ir šiaip studentai visi daugiausia vyresni, būtent kaip mano amžiaus, aš esu 20 metų, tai tokių studentų beveik nėra. Dažniausiai visi važiuoja vyresnio amžiaus, bet tikrai, kadangi daug pagalbos sulaukiu, tai dėl amžiaus tikrai siūlau nesijaudinti. Ir taip pat galima pažinti skirtingas kultūras, kad pavyzdžiui, Turkijoje kai kur ir skarą reikia dėvėti ir, pavyzdžiui, gatvėse visur pilna šunų ir kol pripratau prie to tikrai reikėjo daug laiko. Taip pat ir galimybę patobulinti anglų kalbos žinias, kadangi visi kalba angliškai ir aš tikiuosi, kad tie kiti, kurie dabar svarsto, ar turėtų net važiuoti ar nevažiuoti, tai tikrai siūlau užmėginti, nes pas mane pagrindė vien pliusai ir minusai vien tik tais galbūt, kad tenka daugiau pasimokyti savarankiškai dalykus, kurių negali gauti atitikmenų užsienyje, bet daugiau visur vien, sakyčiau, pliusai. Man taip pat įdomu, kaip nusprendi vykti į Turkiją, ar galvojai apie kitas šalis, ar tiesiog buvo tokia pirminė idėja, kad reikia vykti į Turkiją? Aš turėjau kelis tik pasirinkimus, kadangi mano specialybė yra specialioji pedagogika ir logopedija. Ir turėjau pasirinkimus Italiją, Turkiją ir Čekiją. Ir kadangi Čekijoje esu jau buvusi, Italija, tuo metu buvo kaip tik viena iš rizikingiausių šalių vykti dėl korona situacijos, tai nusprendžiau pasirinkti Turkiją, plus kadangi pasidomėjau apie universitetus, tai būtent Turkijoje Anadolu universitetas yra vienas iš
pačių geriausių ir būtent Turkijoje tai jisai yra pats geriausias ir tikrai nesigaliu išmėginus, nes dėsti tai su ilgalaikė patirtimi ir tikrai daug naudingos informacijos iš jų gavau. Na vis tiek dabar šiuo metu rekomenduoju vykti visiems studentams. Sakyk, kaip Erasmusas kovoja su pandemija? Ar miestai uždaryti, ar komendanto valanda įvesta? Papasakok, kaip šis dalykas? Tai taip, nors atrodo, kad daug kur ir, pavyzdžiui, būna ir pas mane nuotraukos be kaukių, tačiau nuo pat atvykimo atvykau rugsėjį, visur reikėjo kaukių, Lietuvoje tuo metu nereikėjo. Ir taip pat, kas buvo sudėtinga, kad po maždaug mėnesio laiko, kai buvau Turkijoje, įvedė komendanto valandą, kad negali išeiti iš namų nuo 9 vakaro iki 5 ryto darbo dienom, o savaitgaliais iš viso gali tik tais išeiti iki artimiausios parduotuvės. Ir jeigu, pavyzdžiui, eini kažkur į tolimesnę parduotuvę, visur yra policijos postai ir jie stabdo ir klausia, kur tu gyveni. Ir jeigu tavo parduotuvė yra gana toli nuo tavo namų, tai iškart gauni panašiai 300 eurų baudą. Tai tikrai tas buvo sudėtingai. Dabar situacija šiek tiek geresnė, tai jau savaitgaliais galime išeiti į lauką, tačiau vis dar nuo 9 vakaro turim grįžti namo ir kavinės šiuo metu dirba, bet ne visose miestuose. Būtent mano mieste, kadangi yra mažiau tų susirgimų, tai dar dirba, bet jau kalba, kad vėl uždarys, nes artėja vėl nauja pandemijos banga. O važinėti tarp miestų, tai mes galim laisvai, bet išsinomavus, pavyzdžiui, mašiną, važinėjimas tarp miestų yra draudžiamas, tik su traukiniais arba autobusais. O gal galėtum pasidalinti įdomiausių nuotykių, vis tiek rodėjai nuotraukose įvairių tautybių žmonių, galbūt kokių įdomių nuotykių esi patyrusi būtent su jais? Tai tų nuotykių įvairių tikrai buvo ir pavyzdžiui, štai čia yra nuotrauka prie miniatiūros, mečetės miniatiūros ir čia buvo muziejus, į kurį dažniausiai įleidžia, bet dėl pandemijos jis buvo uždarytas. Ir mes su viena drauge vaikštinėjom ir galvojom, nu kažkaip norėtųsi pamatyti, apžiūrėti tas miniatiūras. Ir kadangi visur tvora labai sunku pamatyti iš toli, mes vis vaikščiam aplinkui ir pamatėm vieną vietą į tvoroj plyšį, sulūžusią tvorą. Ir teko, taip sakant, įsmukti be leidimo į būtent tą miniatiūrų muziejų. Ir vėliau, jau kai išgirdom, kad kažkokie policininkai ateina, tai tuomet teko pasitraukti. Ir taip pat dar labiausiai galbūt kas patiko, tai stovyklavimas. Jau kelis kartus irgi teko stovyklauti. Kadangi Turkija šiltesnė, tai galima ir rudens, pavasario metu. Ir kadangi Turkijoje vienas iš populiariausių laisvalaikio leidimo būdų yra būtent stovyklavimas, tai tuomet išbandėm ir buvo gana šalta, kadangi aš neturėjau atsivežus jokios įrangos, tai pasiskolinau miegmaišį ir jis buvo skirtas vasarai. O naktį buvo -6. Tai jau buvo gana šaltoka ir ryte visur buvo sniegas, bet kažkaip išgyvenom. Ir dar koksai galbūt man prisiminimas, kad teko susipažinti su
daug tų vietinių gyventojų ir vienas iš jų yra labai patyręs keliautojas, daug vietų žino. Ir čia vat, galit matyti nuotraukoje, kad teko man ir pavaikštinėti po įvairias vietovės miškuose ir su tikru elniu susitikti į akistatą. Ir buvo iš pradžių labai įdomu, vėliau šiek tiek buvo jau toksai piktokas, sakykime, elnės, tai vos iš ant ragų nepasikabinau, bet prisiminimas liko ilgam. Tai kiek suprantu, studentavimui COVID-as netrukdo? Ne. Tiesą sakant, COVID-as netgi labiau padėjo studentauti. Studijuoti galbūt nelabai padeda, bet studentauti padeda. Tai ar rekomenduoji ir visiems naujiems žmonėms, ir seniems studentams, tiksliau, vykti į Erasmus? Taip, tikrai siūlau visiems, kas tik tais turit galimybės, mėginkit. Ir jeigu abejojat, pavyzdžiui, dėl anglų kalbos žinių, vis tiek siūlau pamėginti, nes tie reikalavimai nėra jau tokie aukšti, kaip, pavyzdžiui, aš pati turėjau prieš tai įsivaizdavimą, kad reikia labai labai gerai mokėti anglų kalbą, užtenka B1 lygio, B1, B2 lygis yra tikrai pakankamai ir tikrai daug prisiminimų ir nauja kultūra ir kitoks ir kitokios ir studijos irgi padeda labiau pamatyti ir pliusų, kokius mes turim Lietuvoj ir ką būtų galima pakeisti Lietuvoj, ką galima būtų patobulinti. Tai tikrai, jeigu tik tais turit galimybės, mėginkit. Jeigu jau paskutiniai metai, bet galvojat apie magistrą, tai yra ir magistrantam Erasmus studijos, tai tikrai pagalvokit tada būtent per magistro laikotarpį išmėginti Erasmus. Ačiū labai, Dovilė, už Erasmus pristatymą. O dabar norėčiau pristatyti jums alumnę Sigitą Masaitienę, su kuria turėtume turėti ryšį, ir ji papasakos mums apie... Apie ką, Sigita, papasakos? Apie viską iš eilės. Labas, Domantai. Atrodo taip, nesenai matėmės diplomų teikimuose, o čia, žiūrėk, jau beveik visi metai baigėsi. Tai esu Sigita, esu iš Jonavos, Šiaulių universitete baigiau pradinį iki mokyklinio ugdymo pedagogiką ir visi klausdavo, tu iš Jonavos, Jonava prie Kauno, kodėl Šiauliai? Buvo ir Kaune studijas, studijavau ir Kaune, tačiau pasirinkau matyti ne tą, ką išties norėjau. Ir pas didžiausias gyvenimo iššūkis turbūt buvo pasakyti tėvams, mama, tėti, noriu išeiti iš studijų, reikia kažką daryti. Rankos kojas dreba, bet nepatinka, nežinau, ką daryti, nemalonu, ne mano vieta, bet prisiverčiau ir tai turbūt buvo pats geriausias mano sprendimas gyvenime. Nuvykau pas mamą, viskas, mama, metu studijas. Mama, kadangi man nepuikiai pažinojo, iš karto suprato, kodėl aš noriu tai padaryti. Nes tos studijos buvo visai ne pagal mane. Kai paklausė, ką tu norėsi studijuoti, sakau, pedagogiką. Sako, senai reikėjo. Nes pagal mane ir mano charakterį, kas mane žino, pažįsta, tai ta specialybė iš tikrųjų atspindi labai daug mano savybių. O pasirinkau Šiaulius. Iš tiesų, Šiauliai buvo tas miestas, kuriame niekada gyvenime nebuvau prieš įstodama į Šiaulių universitetą. Ir galvojau, nu vat, jeigu jau padariau gyvenime tokį dalyką, mečiau mokslus, tai jau reikia kažką keisti drastiškai. Tai davai į Šiaulius. Tarp kitko buvau girdėjusi ir labai gerų atsiliepimų tiek iš žmonių, kurie ir ten prieš 20 metų baigė Šiaulių institutą ir netgi iš tokių žmonių, kurie prieš kelis metus baigė jau tuometinį Šiaulių universitetą. Jog niekur nerasi geriau negu ten, jeigu nori būti puikus pedagogas ir jo labiau, jeigu nori gyvenime tapti kažkuo. Jeigu nori nebūti pilka masė ir daryti tai, kas tau patinka ir nori būti to žmogum, kuris pasiekė savo tikslus ir tam suteikiamas yra visos galimybės.
Pats miestas atvykus man iš Jonavos, kadangi Jonava yra gan mažas miestas, buvo kažkas wow. Didelis pasiklysiu, galvoju, vienintelis dalykas, ką žinau, tai bendrabutis Saulės miestas. Daugiau galvoju, nieko nematau ir nieko nereikia. Tačiau dabar jau gyvenu 5 metai ir tikrai nežadu niekur kraustytis, gyvensiu čia, nes labai patinka, viskas atrodo nei per daug, nei per mažai. Kaip palyginus, atrodo Vilnius truputėlį gal per didelis, Kaunas jau šalia Jonavos šiek tiek jau gal ir atsibodo, o Šiauliai buvo pats tas. Atvykau į Šiaulius. Atsikrausiu žinoma į bendrabutį, nieko nepažįstu, pirmą kartą Šiauliuose, nei draugų, nei pažįstamų, nei gyvinių aplink nėra. Atvažiavau bendrabučio kambaris, jie žvina, kambariokės nėra, nežinau ką daryti. Nu, reik pasivaikščiat, galvoju, apžiūrėtą bendrabutį. Aišku, tikėjausi kažko tikrai blogiau, galiu pasakyti, kas liečia tą būklę pačią bendrabučio, nes kiek teko ten ir su kitais studentais būsimais bendrauti, tai iš tikrųjų padėtis buvo pakankamai kontroliuojama. Ir pati pirmoji diena atvažiavau rūpjūčio gale ir nieko dar beveik bendrabutį nebuvo, vaikštau ir viskas, ką matau, tai kažkokie užsieniečiai šneka. Kas čia dabar galvoju tokie? Bet pradėjom bendrauti, užkalbino, pradėjom šnekėtis ir atrodo labai malonų žmonės ir nuo tada supratau ir man paaiškino, kad tuose bendrabučiuose gyvena ir Erasmus studentai. Ir iš tikrųjų labai malonų žmonės, kurie kiekvieną dieną nori ir sveikintis, ir šypsas, ir bendrauja, ir klausia. Ir iš tikrųjų buvo labai tokia maloni pradžia ir galvoju, jeigu pradžia tokia gera, tai kas laukia toliau. Tai bendrabutį pragyvenau iš tikrųjų tik metus laiko, labai liūdna, kad tik metus, bet tuo metu atrodė, kad norisi kažką išbandyti naujo, kadangi man tas naujovės ieškojimas buvo varikliukas gyventi ir judėti tik į priekį, tai ir išsikraustami būtą. Bet bendrabučio laikais galiu pasakyti, kad tie metai buvo patys geriausi ir tie žmonės, su kuriais teko susipažinti ir tu gyveni ir atrodo niekada nebūsi vienas. Tavo dienos, tavo naktis ir viskas aplinkui, studentai, linksmybės ir intrigos galbūt kažkokios, tai niekada nebūdavo liūdna ir niekada nebūdavo taip, kad sakydavo, nu ką čia dabar veikti, neįdomu, noriu namo važiuoti ar dar kažkas. Pati studijų metais labai daug ką nuveikiau, tie 4 metai buvo ne tik tais patirtis, įvykiai, pažintis ir taip toliau, bet augau tik ne tik kaip specialistė, kuri dabar jaučiu, kad tikrai esu nebloga, bet kaip ir asmenybė, o labiausiai man padėjo tai atsiskleisti tai Šiaulių universiteto studentų atstovybė, į kurią įstoti jau užsinorėjau pirmakursių stovyklai. Ir tai buvo pats įsimintiniausias dalykas visais studijų metais. Tai buvo ne tik ta Fuksų stovykla, kurioje dalyvavau kaip dalyvis, bet ir visos tos kitos 3, kurias organizavau būdama Šiaulių universiteto studentų atstovybės narė. Ir kiekvienam studentui linkėčiau iš tikrųjų sudalyvauti, jeigu nedalyvavai kaip dalyvis, tai bent jau šiek tiek kaip organizatorius prisidėti prie to ir pamatyti, kaip jauni žmonės atvažiuoja nevaiens kito nepažinodami pirmą dieną, o antros dienos vakare jau atrodo geriausi draugai. Tai man būtent ir studentų atstovybė ir visos tos stovyklos davė gyvenime draugus, kuriuos iki dabar branginu ir esame labai artimi. Ir iš tikrųjų, tai buvo vienas iš geriausių mano sprendimų važiuoti ir dalyvauti toj stovykloje ir labai tikiuosi, kad kada nors visa tos pandemijos baigsis ir studentai įstodami į universitetą galės pajusti tą būtent studento kailyje Fuksą ir tas visas stovyklas ir visas tas smagias akimirkas. Įstojus į patį universitetą, labai girdėjau daug ir rektoriaus pasisakymų, kad Šiaulių universitetas dar vadinamas yra kaip šeimos universitetu. Iš pačių galvoju, nu ką jie ten šneka, nei mes broliai, nei mes sesės, nei mes mamos, nei mes dėdės. Galvoju, kas čia gali būti. Tačiau pirmom savaitėm jau iš karto supratau, kodėl taip yra sakoma. Dėl to, kad pradėjus bendrauti su dėstytais paskaitų metu, aš buvau lengvam šokė, kad dėstytojas su tavim bendrauja kaip su žmogum. Tau rasme, kai studijavau Kaune, atvarai, sėdi kokių 50 studentų, tu gali nosi krapštyti, tave niekas nežiūrės, dėstytojas tavęs nematys ir tu ten klausiai, praklausiai, niekam įdomu.
o kai tu sėdėjai savo grupėje ir dėsto žiūri tau akis ir bendrauja su tavim kaip su studentu, kaip su žmogum, kaip su būsimu kolega galbūt, ar ne, tai buvo kažkas wow. Ir pats turbūt ta dabar įsimintiniausias man dalykas yra, kad aš dėstytojus galiu bet kada kreiptis ir iki dabar. Jo labiau, kai dirbu mokykloj, teko bendrauti būtent darbo metu ir dėl darbo reikalų su keliais dėstytojais, kurie tikrai padėjo, tikrai paskatino ir tikrai palaiko visais klausimais. Ir tas toks šiltas bendravimas ir pagalba tiek asmeniniais klausimais, darbo, studijų klausimais, buvo man turbūt pati geriausia patirtis, kad žmogus, kuris tave moko, jisai magistras, doktorantas, žmogus su patirtim, gali į tave taip kreiptis lygų tavo asmenį ir visada pagelbėti ir padėti ir atrasti laiko bet kokiais klausimais. Tai pats geriausias dalykas ypač buvo tai, jog dėstytojai labai palaikė tuos studentų atstovybės narius, nes mes su studentų atstovybė lygiai taip pat, kaip ir aš dabar, važiuodavom į įvairias studijų mugės, į mokyklas, pristatinėdavom savo universitetą, dabartinę akademiją, ir tikrai būdavo labai smagu matyti tos jaunus veidus ir galvoti, ir aš kažkada sėdėjau, ir aš nežinojau, ko gyvenime noriu, sakiau, noriu būti mokytoja, įstojau į inžineriją, ir visi sakydavo, tu stosi į pedagogiją, ir ką tu ten matysi, tu ten nieko negausi, tu mokytojų pilna. Aš stodama žinau, kad aš su Ferrari nevažinėsiu, kad ant vilos kranto namo neturėsiu, bet žinau, kad dirbsiu ir džiaugsiuos tuo, ką darau. Ir matysiu rezultatą ir kiekviena diena darbe man bus kažkas naujo ir kažkas tokio kitokio. Pats turbūt įdomiausias ir sunkiausias kiekvieno studento gyvenime dalykas tai yra darbas. Nes studentas, kaip sakoma, tas nabagėlis, kurį tėvelį išlaiko, kotletų sekmadienį prideda ir tu jau žiūrėk savaitės vidurį nebeturi ką valgyti. Tai pradėjau dirbti pati asmeniškai jau nuo antro kurso. Iš pradžių buvo tokie pavieniai darbeliai, padavėjai, administratorė, bet jau antram kurse, trečio kurso pradžioj, gavau pasiūlymą dirbti darželį. Dirbau privačiam darželį. Padirbau ten 9 mėnesius ir nebūčiau aš, jeigu nesugalvočiau, kad man reikia kažko naujo. Ir iškeliavau į valstybinį darželį. Dirbau ten ir vidury mokslo metų vasario mėnesį pamačiau skelbimą, jog mokykla, kurioje atlikau praktiką ir kuri man paliko labai didelį įspūdį, ieško pradinių klasių mokytojas. Nu, važiuojam, galvoju, išsiunčiau CV, galvoju, nu, tikrai nepakvies studentė, reikia mokytos, reikia patirties, tikrai nepriims, galvoju. O ką jūs galvojat? Priimė ir iki šiol dirbu ir labai džiaugiuosi. Tai kiekvienas darbdavys darbindamas studentą, juolab pedagogą, tikrai atsižvelgia į tai, jog jisai ir studijuoja ir dirba. Niekada nesusidūriau su sunkumais dirbant studijuoti ar studijuojant dirbti. Jo labiau, kad tiek Šiauliuose esantys visi darbdaviai puikiai žino, koks universitetas yra akademija dabar šito miesto kaip ir širdis. Ir labai laukia tų studentų, jaunų, naujų žmonių, kurie galėtų pagyvinti ir, kaip sakoma, iš akmens amžiaus prikelti viską naujovėms. Ir nesvarbu, jog tu mokaisi, nes kai nori, gali viską. Svarbiausia, nebijoti ir susidėlioti savo laiką taip, kad spėtum padaryti viską. Kas su laiko planavimu sunkiausia būna studentam, tai matyti rašyti bakalaurą. Bakalauras atėjo labai greitai, net nespėjau pajusti, bet pats pagrindinis dalykas, kuris buvo man kirvis toks, tai laiko planavimas. Nes tik pradėjus dirbti, išėjom į nuotolinį mokymąsi su vaikais. Buvo pirmi mėnesiai, paskutiniai metai universitete, bakalauras nuotolinis, galvau, kad nuo kompo nenulipsiu visą keurą parą, smegenys kažkur išsilies ir susipikau su savimi, mečiau mokslus mintise, vėl įstojau iš naujo, vėl iš naujo su kompiuteriu susitaikiau, išmečiau pro langą, vėl pasiėmiau, žodžiu, visko buvo, bet pagalba, kurią tau teikia tavo bakalauro vadovas, tai yra kažkas wow. Nes jeigu ne vadovė, aš turbūt būčiau senai tą bakalauro numetus, pasiėmus akademiniu ir paskui gal tu mokslo net nebaigus. Labai geras ir labai
žmogus buvo mano vadovė bakalauro, labai gaila, jog ji dabar nedirba universitete, bet ji mane daug ko išmokė ir bakalauras buvo vienintelis mano pačios, galbūt manimas, kad dar turiu laiko, paskui, ai, tingiu, vėliau parašysiu, niekada nėra per daug laiko ir niekada nėra vaistų nuo tinginystės, kaip sakoma, bet svarbiausia yra tikslas, kurio tu sieki ir svarbiausia yra perlipti per save, ko kiekvienam studentui turbūt yra sunku. Aš dar kartais iki dabar taip studentiškai gyvenu ir visi darbai pas mane yra daromi paskutinę naktį. Nežinau, kiek man metų turi būti ir kiek ten po studijų praeiti, kad visa tai pasikeistų, bet kaip sako, man nėra to, ko studentas per naktį nepadarytų. Tai iki dabar dar turiu tokią savo tendenciją, labai bandau iš jos išaukti, subręsti ties to dalyko, bet matau, kad labai greitai tai tikrai nepasimiršta. O dirbti ir mokytis galimybės, apskritai ir baigus mokslus, galimybės yra beprotiškai didelės. Galiu pasakyti, kad nei vienas pedagogas nepaprieštaraus man, jog galimybės netgi yra ir 100%, nes turėjau grupėje 23 grupiokės, iš jų, kas mokėsi tikrai dėl to, kad nori būti pedagogas, tai visos dirbo, sakyčiau, galiau nuo antro ar trečio kurso. O tos, kurios baigė tam, kad baigti ir bijo pasakyti, kad mama, nežinau, kodėl čia įstojau, tos dirba ne tos darbus, kurios norėtų, kad dirbtų. Bet tos, kurios norėjo, įsidarbino ir dirba iki šiol. Ir tikrai žinau, kad yra labai patenkintos, o svarbiausia yra nebijoti keisti kažką. Aš iš pradžių norėjau dirbti mokyklą, teko patirti darželį, paskui galvoju vėl į mokyklą, kol esi jaunas, reikia išbandyti viską ir atrasti savo tą vietą, kuri tau labiausiai patinka. Nes visada bijojau kažką keisti, bet kiekvienas pokytis man į gyvenimą atnešė kažką naujo ir visada kažką gero. Tai visiems studentam norėčiau palinkėti, kad niekada nebijotumėt. Jeigu ir pasirinkot ne tai, kas jūs traukia ir kas atrodo jūsų gyvenimo kelias, nu ir meskit tuos mokslus, nu ir papyksta mama, atsileis, bet svarbu, kad jūs būsit laimingi ir gyvensit ir ateityje darbą eisit kaip į šventę, o ne kaip į kažkokią prievolę. Ir kiekvienas studentas turėtų pajusti tiek studentiško gyvenimo aktualijas, tiek ir studijuoti, tiek studentauti, tad niekada nepraraskit galimybę sudalyvauti kažkur pabuvoti. Pati gailiuos labai, kad į Erasmusą nevažiavau, tačiau labai daug atpirko studentų atstovybė, kuri daug pažinčių suteikė tiek miesto mastu, tiek šalies mastu. Tad dalyvaukit visur, kur galit, svarbiausia niekada nebijot, nes baimės, įveikimas ugdo tave ir tu gali pasiekti geriausią savo versiją, kuri paskui tau padeda aukti ir jo labiau plečia ir tavo profesinės galimybės, nes kiekvienas darbdavys nori užtikrinto darbuotojo, kuris pasitiki savim ir savo jėgomis, niekada nebijo nieko keisti ir mano, kad galiu padaryti tai geriausiai už visus. Nežinau, labai turbūt ilgai iš čia šneku. Labai gerai, kad ilgai šneki. Man kyla klausimas. Ką atsimeni tu iš Fuksų stovyklos? Nesvarbu, ar tavo organizuotos, ar dalyvautos. Turbūt labiausiai prisimenu savo dabartinės geriausios draugės veidą, kai jie atvažiavo, o aš sėdžiu tokia visa su treningais piktų veidų, jį žiūri į mane ir sako labas, ir aš žiūriu, sakau labas, ir iki dabar mes viena iš kitos juokiamės, nes sako, aš pamačiau tave ir galvau, nu su šita tai gyvenime nebendraučiau, o dabar esam geriausios draugės. Pats pagrindinis ir mėgstamiausias visų Fuksų dalykas, tai turbūt yra pačios pirmos minutės, kai tu su visais susipažįsti, o paskui jau, kai galvoji, kas čia visi tokie, ateina vakaras ir yra vakarinės dalis. Tai yra tas atsipalaidavimas, jau susipažinimas viens kitu artimiau, taip pat komandinės užduotis, kurios padeda formuoti visą studentų grupę. Žinok, galiu pasakyti, kad nuo pirmos iki paskutinės minutės viskas buvo įsimintina. Aišku, pats pagrindinis, galbūt dabar taip šovė į galvą, dalykas, aš prisimenu mano pačios Fuksų stovykla buvo, mes turėjom tokį studentą, kuris buvo labai labai aktyvus, aš gau, koks čia faina, šiaip pirmakursis ir taip toliau,
o paskui sužinojom, kad jisai jau trečias kursas jam, jisai čia pas mus kažkaip atsirado ir visi galvoja, kaip čia kas, o paskui tik tais, kai pati įstojau Šiaulių universiteto studentų atstovybę, supratau, kam tai buvo reikalinga, nes iš tikrųjų pirmakursai yra labai nedrąsus, aš galbūt pati drąsiausia iš visų savo tų dalyvių. Ir iš pradžių tokiai negatyviai nusiteikus, nes gavau, ai, čia susirinks dabar visi, priešnekės kažkokių dalykų, nieko čia neveiksim ir bus čia neįdomu. Bet buvo labai smagu, kad ir oras buvo nekoks, bet iš tikrųjų įspūdžiai nuo pirmos iki paskutinės minutės buvo kažkas wow. Super, iš tikrųjų Fuksų stovyklos tom ir pasižymi, kad susirandame naujų draugų, susirandame... susipažįstame su jais artimiau, susipažįstame su universiteto administracija galbūt, bent jau iš savo asmeninės patirties galiu sakyti, kad pas mūsų į Fuksų stovyklą buvo atvykusi administracija. Taip pat norėčiau tavęs paklausti, kaip tau sekėsi praktika? Praktikos buvo, kas mane labai nustebino, tai jau pirmam kurse. Kai studijavau Kaune, man pasakė, kad praktika bus ketvirtam kursui ir galvoju, nu aišku, aš dar turbūt net nežinau, kas ten per specialybę, o dar reiks pamatyti, kaip ten kas vyksta, tai aš nežinau, ar aš ištversiu. O čia, pirmam kurse, antram semestre, mes jau turėjom praktiką ir turėjom praktikas, niekada nebuvo taip, jog atėjo tave numetę ir tu dabar čia kažką daryk. Praktikos yra suskirstytos taip, jog pirmoji praktika yra stebima, tada antra yra asistavimo, trečia jau yra jau kaip studento, jau kaip ta veiklioji, jau kur tu pats darai kažką. Tai praktikas pedagogikos studijose mes turėjom iš pradžių darželį, paskui mokykloj, paskui vėl darželį, vėl mokykloj ir taip kiekvieną semestrą vis kitoji įstaigui galėjai pamatyti ir pasisemti tos patirties, nes kiekvienas darželis, kiekviena mokykla turi savo tokių įvairesnių ir savitų tokių gal kažkokių tradicijų ir savo kažkokių specifinių tokių dalykų ir specializacijų galbūt, kur tau labiau tinka ar patinka, tai pradžiai būdavo taip nejauku, tu ateini čia jaunas žmogus, pedagogas atrodo, nu kaip ir priima tave, bet bijai ir vaikų, bijai visko atrodo, nors ką tie vaikai tau padarys, bet pirmą dieną ateini, pamatai, kokie yra vaikai, koks yra auklėtojas arba mokytojas ir visa baimė išnyksta. Ir atrodo, eini, ta praktika trunka beveik 3 savaitės ir jau paskutinę dieną ateini ir sakai, atrodo, ką tik atėjau ir reikia atsisveikinti. Tai praktikos buvo vienas iš geriausių turbūt mūsų studijų tokių pliusų, kad jos jau prasideda nuo pirmo kurso. Ir tu būdamas dar visiškai žalias agurkėlis studenčiokas, jau gali pamatyti, ar tau ten vieta ar ne vieta. Nes daug kas iš tikrųjų buvo pirmam kurse, nuvyko į praktiką į darželį ir sako, oi ne, darželį, tai aš jau tikrai nedirbsiu. Antram kurse nukeliavo mokyklą, oi ne, jau mokyklą, tai aš tikrai jau nedirbsiu. Ir paskui gal aš jau geriau darželį ir pamatai, kur tau labiau prie širdies. Tai visos praktikos buvo naudingos, visos mokytojos, kurias mačiau, iš tikrųjų davė kažkokį indėlį į mano galbūt dabartinį buvimą tam mokytoje. Tai didelis ačiū joms ir universitetui, kad nuo tokių pirmų kursų jau leidžiam pamatyti tą tikrą darbo, kaip pasakyti, specifiką, o ne tą gražų vaizdą, kurį piešia kartais, kad va, viskas nuostabu, viską yra, viską pamatom ir nuo pat pirmų dienų galim pasirinkti. Super. Kiek sakėjai, dirbi pagal specialybę savo. Taip. Tai gal esi girdėjus, kaip iš kitų kursų, ar jiems labai lengvai pavyks įsidarbinti? Taip, kadangi pati buvau labai ilgą laiką ir kuratorė studentų, teko bendrauti su daug iš jų, tai net ir su daugeliu, kas labiausiai liečia pedagogiką, tai kadangi savo fakultete daugiausia tų pažįstamų buvo, dauguma dirba pagal specialybę ir netgi viena iš mano vyresnio kurso studenčių yra mano kolegė dabartinė ir mano dabar
mano laidos studentė irgi tapo mano kolegė iš jaunesnių kursų, mano netgi iš to pačio miesto, iš Jonavos, viena panelė buvo įstojusi, aš pamenu, kai labai daug jai klausimų kildavo, jinai konsultuodavosi su manim, kaip čia stoti, ką čia daryti, o aš vis sakau, stok, pamatysi, bus gerai, ir jinai jau dabar dirba Šiauliuose, jai, man rodos, dabar yra trečias kursas, ir dirba darželį, ir yra labai patenkinta, ir važinėja į Jonavą, ir Šiauliuose dirba, ir bendrabuti gyvena, žodžiu, viskas įmanoma, ir tik tais reikia turėti norą, nes vietų ir žmonių, kurie nori, kad studentas dirbtų, tai yra tikrai labai daug. Ties ir antram kurse, aš žinau, kad ir dirbo ir kunciukai, labai daug kas kūno kultūrą studijuojančių irgi, ir treneriais dirbo, prieš mokyklinukės, iki mokyklinukės iš viso labai paklausęs iš tikrųjų yra, nes aš kai pradėjau dirbti valstybiniam darželį, mano darželį atsirado viena vieta, tai aš į kolegės pasikviečiau savo Šiaulių universiteto studentų atstovybės tuometinę prezidentę, ji irgi studijavo iki mokyklinį prieš mokyklinį ugdymą ir jinai tada buvo, man rodos, antro kurso pabaigoj, kai atėjo pas mane irgi tą darželį dirbti, tai mes buvom skirtingų kursų, tačiau abi dvi jau beveik tokio pačio lygio ir dirbom tam darželį ir jinai iki šiol ten dirba, jau ir mokslus baigusi ir tikrai žinau, kad sekasi puikiai. Kas liečia muziką ir specpedagogiką, su muzikantais gal mažiau teko bendrauti, bet va specpedagogės logopedės irgi. Ir Vilnietė turėjau pažįstamą trečio kurso studentę, kuri irgi įsidarbino darželį ir tikrai daug tokių pedagogų, kurie pradėjo dirbti jau studijų metais ir dirba ir pabaigė ir dar iki dabar. Labai didelis klausimas, kadangi tai liečia visus beveik kursus. Galbūt gavai stipendiją? Taip, gavau nuo pirmo kurso ir labai džiaugiausi, nes papildyti kišenę visada yra smagiau negu ją patuštinti. Tai gavau iš pradžių stipendiją už tai, jog įstojau puikiais balais, nes egzaminus buvau išlaikus pakankamai neblogai. Gavau tą stipendiją, paskui gavau pedagoginę stipendiją beveik porą metų. Tuomet pusę metų kažkaip buvau galbūt iškritusi iš tų puikių studentų sąrašo, nes atsirado kažkokių trūkumų svarbesnių dalykų. Pas studentaut matyt, buvau užsikabinus. Bet paskui ketvirtam kurse vėl gavau ir ta pedagoginė stipendija iš tikrųjų buvo tikrai nemaža. Bent jau prieš metus, kai aš baigiau, mes gaudavom į mėnesį, na, virš 100 eurų, tai tikrai. Ir patikėkit studentui, o dar jeigu dirbi, tai labai čiki viskas ir užtenka ir dar lieka. Tai tikrai gavau ir tikrai tas tavo pastangų mokytis įdėjimas tikrai vertina tos studentus, kurie mokasi ir, na, apdovanoja, ta stipendija toks kaip apdovanojimas jau kiekvienam gaunasi. Gerai. Dar vienas klausimas. Ar žadi toliau tęsti mokslą universitete? Tai yra, kalbame apie magistrą. Kol kas nežinau. Dabar, kadangi turėjau svajonę tapti pradinių klasių mokytoja, jau turbūt kaip pati darbų pradinukė ir stebėjau savo mokytojos darbą, tai mano tikslas buvo tapti pradinių klasių mokytoja. Ir aš manau, kad man žinių, kuriuos įgijau per tos 4 metus, pilnai pakanka. Ir kol kas savo gyvenimo ir darbo krypties keisti dar neplanuoju. Ir manau, kad jeigu jau studijuočiau magistrą, galbūt norėčiau kad kilti karjeros laiptais galbūt, bet dabar galbūt, kadangi vasarą ištekėjau, galbūt galvoju labiau apie šeimos kūrimą, bet niekada nesakau ne, nes tikrai turiu tokių pavyzdžių, kurie žmonės būdami ir jau šeimose, ir jau galbūt amžiuje sugalvojo, kad nori, nes turėjau kursiokių, kurios jau ir šeimas turėjo ir vaikus, ir sugalvojo, kad nori studijuoti, ir jos pasibaigė ir puikiausiai dirba. Bet niekada tos galimybės netmetu, kad galbūt magistrą teks studijuoti ir galbūt gal ir antrą bakalaurą pasibaigti su metais. Aš nežinau, man kaip užėina, aš tai keičiu visą gyvenimo planus ir važiuojam. Tai kol kas ne, bet niekada nesakau, kad to nedarysiu, tad galbūt kitais metais, po 2 metų ir atsiras toks noras, galimybės galbūt kažkokios kitos ir tikrai rinkčiausi Šiaulių akademiją, nes
niekada nei vieno blogo žodžio, nei apie mokslo kokybę, nei apie dėstytojus, nei apie visą studentišką gyvenimą niekada nepasakiau ir niekada turbūt ir neišgirsiu. Tavo manimu, ką reiktų įsiminti ir žinoti prieš stojant į universitetą? Ką reiktų įsiminti? Aš nežinau, ką, kaip kiti galvoja, bet man pagrindinis dalykas tai buvo susigyventi su savim ir su savo baimėm, kad visko bus. Bus ir kad norėsi mokslus mest, bus, kad norėsi su nieko nebebendrauti, bus ir iššūkių, bus ir bemiegių naktų, ir bus ir referatų, ir visokiausių dalykų paskutinėm minutėm priduotų, ir dėstytojų prašau tik nepykit, visko bus. Svarbiausia niekada nepasiduoti. Ir žinoti, kad tas studentiškas kelias niekada nebūna kaip viena linija, ar ne? Tai mes kylam, leidžiamės ir visko visada buvo ir bus. Tai vienintelis dalykas nebijoti, nes tik tais baimė varžo mus ir mūsų siekius, kiekvienas mūsų iššūkis ugdomus augina. Tai jeigu tu nori užaugti ir nori tapti pačia geriausia savo versija, tai niekada nebijok išlipti iš to komforto zonos. Ir niekada nebijo klausti. Va, ko dar išmokau universitete, labai bijodavau klausti. Pagalvos, kad ten, va, čia kvaili klausimai, tu gal geriau neklaus, bet niekada dėstytojas, niekada vyresnio kurso studentas niekada tau nepasakys, kad tu čia kvailus klausimus užduodi. Kvailų klausimų nėra. Yra tik nemokėjimas atsakyti į tą klausimą. Tai visada klausti, niekada nebijoti, kad ką apie tave pagalvos, nes dėstytojai dar ir netokių klausimų patikėkit manim išgirsta, dar kartais netokių atsakymų, kokius patikė tas klausimus. Tai nebijoti klausti, nebijoti dalyvauti ir visą laiką žinoti, kad gali būti ir blogiau, kaip sakoma. Ar siūlytum studijuoti mokiniam? Be abejo. Bet niekada nesakau, jog reikia stoti iš karto po studijų. Pati, kadangi stojau iš karto po mokyklos, ir taip staigiai viskas buvo, nes iki 12 klasės net negalvau, ko aš noriu, stosiu. Pasakiau, kad būsiu pedagogė, visi sako, tu čia gal geriau pagalvok iš naujo. Tada kažkaip neblogai sekęs matematika, fizika, sakau, nu, davai, būsim inžinierė. Stojau inžinieriją ir sakau, nu, gerai bus, uždirbsiu daugiau, gal patiks, nepatiks, pakentėsiu, bet ne, jeigu nesi apsisprendęs, arba nebijok tuos metus pagalvoti, arba nebijok įstojęs kažko keisti, bet studijuoti rekomenduoju visiems, nes tu studijuodamas ne tik įgauni žinių apie savo specialybę, bet universitetas išaugina ir, kaip pasakyta, dorą tokį žmogų, išsilavinusi, supratinga ir visai kitokios patirties turinti. Tai būtinai studijuoti, aš labai atsiprašysiu. Na, turime techninį nesklandumų. Kaip matome, atbėgo šuo į kitos kambarį. Na, galbūt mano kolegos gal kažką dar norėtumėt pridurti. O, grįžo Sigita. Labai atsiprašau, duris skambina. Labai atsiprašau, iš tokį trumpą trukdį. Tai sustojau su tuo, jog klausimus, ar reikia studijuoti. Tai studijuoti vienareikšmiškai, nes studentas, kuris patyrė gyvenime tiek, niekada nepasakys, jog studijuoti nereikia. Tie, kas nesudijuoja ir mano, kad tai yra gerai, tai būnė taip tegul ir mano. Bet tas, kas studijavo, pasakys, kad būtina ir privalu, nes gyvenime tai yra neįkainojama patirtis. Man įdomu, kaip tau sekėsi gyventi bendrabutyje, ar buvo kokių nemalonių išgyvenimų, ar viskas patiko, ar kokios įsimintinos. Visko buvo, buvo ir pavokto maisto iš virtuvės ir sudaužytų bliūdų puodų svetimų. Buvo ir kaimynų, kurios norėdavai išmesti iš bendrabučio. Buvo, aišku, ir tokių dalykų kaip vakarėliai dienos naktis iki ryto.
buvo ir toks laikas, kai vidurį nakties stovi prie bendrabučio durų ir galvoja, ar tave kas nors įleis, visko buvo. Bet tai tikrai dabar yra smagus atsiminimai, nors tada atrodė, dieve brangus, aš noriu mėgoti, man rytoj ten atsiskaitimas, o ten už durų, už sienos, ar ten viršui kažkas ten labai smagiai leidžia laiką. Bet o kaip pat smagiai leidi laiką, tai net nepagalvoja apie tai, kad kažkam rytoj galbūt reikės skolį rašyti, ar ne, ir visiškai ne į temą. Visko ir kas svarbiausia, tai ką mes išmokom su kambariokė, tai kad reikia labai saugoti savo maistą. Ypač jeigu palieki virtuvėje savo maistą, visą laiką jį prižiūrėk, nes nežinai, kada ateis ir jo nebeliks. Ir buvo toks vienas atsitikimas, kai mes atėjom visi, kai ten valgyti, mes kažkaip visą laiką gamindavomės kažką labai skanaus, nes nu, kodėlgi iš stipendijos savo neleisti pasilepinti, ar ne? Tai gaminam, čia visas barakas kvepia ir ateinam ir žiūrim, maisto nebėra. Ir nesprantam, kas yra, o, nu, aišku, čia buvo toks, kaip suprantu, jokelis iš gretimų kaimynų bloko, kurie sako, mes žinom, kad čia jūs darot, tai specialiai tai padarėm. Na, žodžiu, tai privertė juos pakviesti vakarienės, bet iš tikrųjų buvo labai smagu, bet ką galiu pasakyti, kad jeigu gyveni bendrabuti, reiks saugoti savo maistą, nes studentai tai alkaniausi žmonės visoje Lietuvoje ir visam pasauly tikriausiai, tai būtinai reiks saugoti. Na, aš dar norėčiau užduoti vieną klausimą. Kaip tu vertini tą Šiaulių miestą? Ar jisai atvykusiam žmogui didelis, mažas, įdomus, pilkas, spalvotas? Kokia tavo nuomonė apie Šiaulių miestą? Mano pirma nuomonė buvo iš tikrųjų, kad kadangi pati buvau iš mažo miesto, buvo tokia mintis, kad atrodė, kad jis mažesnis. Bet iš tikrųjų čia visko labai daug. Galvau per daug tų mokyklų, kur čia reikės tas praktikas atlikti. Tų parduotuvių irgi milijonas, autobusų milijonas, atrodo, mašinų dar daugiau. Autobusų nesuvažiavus, tais nuolatiniais bilietais, iš vis nežinau, už kurį nusipirkti reikia. Tad, nu, žodžiu, tokiai iš kaimo pasijaučiau toks žmogus ir sakau, nu, dabar tikrai pasiklysiu. Bet iš tikrųjų nėra taip klaidų, kaip atrodo. Net važiuodama kartais traukiniu važiuodavau laikį iš Jonavos, Jonavoj įlipu į traukinį lyje, atvažiuoju į Šiaulius, saulė šviečia ir mintys, jeigu nu nevelti saulės miestas. Ir tikrai, ir galimybės palyginus su mažesniais miestais tikrai pakankamos. To pačio miesto dydžio tikrai yra daug, tačiau ne per daug. Nežinau, lyginant su sostinė, faktas, kad kai kuriems čia atrodo mažas gal toks kaimas, bet man tai yra visko pakankamai ir tikrai labai viskas kaip dabar jau artima ir miela ir malonu ir gyvenu jau 5 metai ir sakau, į kitą miestą keltis net nenorėčiau, man čia pats tas ir parduotuvių, ir galimybių, ir pramogų, ir tas studentiškas toks gyvenimas buvo tikrai aktyvus, kas liečia ir dieną ir naktį galbūt apie tai kalbant. Darbo galimybė Šiauliuose tikrai labai didelės, ko nepasakytum galbūt apie mažesnį miestą. Ir tai, kad aš visą laiką gyvenime norėjau būti kažkas, nes tas buvimas pilka mase man slėgdavo. Ir nu vis tiek reikėdavo kažkom išsiskirti, o kad pasiekti tą, kad tave žinotų ir kad tu galėtum didžiuoti savo darbais ir būtum pastebėtas, Šiauliuose yra tikrai puikas galimybės, nes yra nei per daug, nei per mažai. Man tai čia toks viduriukas, kuris taip prilipo ir iš tikrųjų tie, kas nori kažką pasiekti ir tikrai nesiplaukėti per visą masę žmonių, kartais atrodo, kad Šiauliai yra turbūt geriausias pasirinkimas, kuris galėtų būti kurio nors studento gyvenime. Na ir dar vienas klausimas. Nu, davai. Labai daug klausimų noriu uždavinėti. Nu, aš atsakysiu. Sakyk, kaip tam iš mažesnio miestelio žmogui įsilaikusiam nesnei teisės, kadangi mokiniai jie įsilaiko 11-12 klasį, kaip jam su eismu? Ar tas stojimas į Šiaulius jam dar padeda lavintis? Kaip tau? Kadangi aš laikiausi pati teisės Kaune, tai galvoju, kad baisiau negali būti.
Bet Kaudą aš žinojau, plius minus, nes nuo mažens teko važiuoti dažnai su tėvais ir taip toliau. Bet žinau, kažkokiu pusę metų į Šiaulius važiavau su traukiniu, nes sakiau, kad su mašina man čia iš vis bus pražūtis. GPS'as, navigacija nebent geriausiu atveju. Bet taip, paskui, kai aš jau atvažiavau su mašina, kadangi tėvai man mokyklos pabaigimo progą pirko mašiną, jau ten džiaugiausi kaip agurkėlis, aišku, ta mašina tokia, šiokia tokia buvo, bet iš pradžių buvo labai baisu. Man pirmas turbūt važiavimas buvo nuo bendrabučių į Akropolį, čia atrodo, per Tilžės gatvę tai reikia pravažiuoti, bet atrodė, kad važiuoju, nežinau, per visą autostradą nuo Klaipėdos iki Vilniaus. Bet taip, tas važinėjimas Šiauliuose duoda tokių įgūdžių. Aišku, kaip sakoma, kiekvienas miestas turi savo tokių specifinių vairuotojų ypatumų, bet Šiauliai pakankamai draugiškas. Vien su Kaunu palygin, man Šiauliuose vairuotojai šiek tiek draugiškesni atrodo, negu kad ten. Ir ta patirtis, jisai kadangi nėra toks beprotiškai didelis miestas, tu labai greitai išmoksti. Ir labai greitai atrandi, per kur apvažiuoti viską greičiau, negu kad per kitus kelius. Nes pavyzdžiui, dabar jau 5 metai važinėjau ir tikrai žinau, kokiu, va, pavyzdžiui, 5 valandą, pro kur reikia važiuoti, kad greičiau atsidurtum tau reikiamai vietai. Tai tas Šiaulių miesto dydis tikrai nėra labai gąsdinantis iš tikrųjų ir vairuotojas jo labiau nesinai įsilaikęs teisės. Pradžiai jaus kažkokį tą baimės jausmą, aš irgi jaučiau, visada nauja miestė yra jaučiama, bet tai labai greitai pasimiršom. Savaitėlė ir viskas atrodo, kad gatvės visos tavo. Na, manau, visi klausimai yra tau išvardinti. Galbūt kolegos kažką norėtume dar paklausti. Na, klausimų neturi, šiaip yra viskas aišku, labai aiškiai viską išdėstyti, Sigita. Ir dar norėčiau vieną dalyką paklausti, ką atstovybei geriausiai atsimeni? Koks dalykas buvo tau įsimintiniausias ir ką tu nuo dūšės atidavei, kokią veiklą įvykdėjai ir panašiai? Nuo dūšės pati pirmoji mano kaip atstovybės nario veikla buvo naktis mokykloje Šalkauskio gimnazijoje. Tai mes su Šiaulių studentų atstovybė į Šalkauskio gimnaziją ir ten organizavo moksleiviams naktį mokyklą. Ir iš tikrųjų mes per visą naktį nemiegojam, jau buvom studentai, jau tokie dideli, jau tokie mandri ir čia mokiniai, čia mes su jais tipo pabendrausim ir buvo iš tikrųjų labai labai smagu. Ir Šalkauskio gimnazijos mokiniai buvo, ta pirmoji naktis toj mokykloj man buvo kažkas wow, nes atrodo, tu jau studentas, tu jau didelis čia, ir bet mokysleiviai priėmė taip nuoširdžiai ir taip smagiai praleidom tą laiką ir mes tiek daug ruošėmės tai nakčiai mokykloj, mes ruošėmės, aš nežinau, turbūt kokį mėnesį laiko ir nuo smulkmenos, nuo aikizėt, kiekvieną užduotėlę, kiekvieną prizą, kiekvieną smulkmeną, kiekvieną ten detalę dėliojomės ir paskui vakare pareičiai jau, kai visi mokiniai atsistoja, ploja ir sakė didelį ačiū ir sakė, lauksim jūsų kitais metais, nes jūs buvot geriausi, tai atpirko kiekvieną pastangą ir kiekvieną minutę ir kiekvieną nemiegotą akimirką ir naktį, kurią ruošėmės būtent tai veiklai. Tai buvo pats turbūt įsimintiniausias pats pirmas renginys, kuriam dalyvavau, būdama studentų atstovybės nare. Dar taip pat, kurį pati pirmoji organizavau, tai buvo Klaipėdos regioninių mokyklų suvažiavimas aukštųjų, tai kai į Šiaulius atvažiavo Klaipėdos aukštosios mokyklos ir mes turėjom savo suvažiavimą. Tai buvo pirmasis renginys, kurį organizavau pirmoji kaip laisvalaikio komiteto pirmininkė. Jis tuo gal ir įsiminė, kad buvo pirmasis, kurį organizavau, tačiau labiausiai didžiausiai įspūdį paliko tai Šalkausko naktis, kurios buvo tokia tradicija mūsų atstovybei ir nei vienais metais nebuvom praleidę ir tas bendravimas su moksleiviais buvo tikrai labai malonus ir labai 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 fainas. Tai ką, ačiū tau, Sigita, už labai nuoširdų klausimų atsakymą, už pristatymą tavo gyvenimo, kaip tu gyvenai mūsų akademijoje dabar vadinamoje. Na ką, o šiandienos pristatymą, kaip ir manau, baigiame. Jeigu jums kyla nors koks klausimas,
Prašome konsultuotis studijuok@sa.vu.lt paštu. Na, o aš labai kviečiu jūs atvykti į mūsų Šiaulius ir įstoti į Vilniaus universiteto Šiaulių akademiją.